Taigi sveiki, visi, ir žinokit, šiandien aš lošiam kažką tai Survive the Night, kažkoks minigame. Ir aš žinokit, neįsivaizduoju, ką čia reikia daryti, bet mane dabar zoomina į mano galvą. Ir kuris aš esu mėlynas, man atrodo. Jo, aš esu mėlynas ir ką aš darau? Aš matau X žemėlapį. Turi šviesą kažkokią tai bandage map. Ir yra daug generatorių, ir ką man dabar esu daryti. Reikia surast benzo baką. Žinokit, čia biškiai panašu į tą, kur lošiau pastarį kartą. Tik kad čia kažkaip tai, kad vietoj slenderio čia vejasi kažkoks kitas daiktas. Ką galvoju, už ką tik palaukit. O, fuel can radau, gerai. Atrodo, kaip aš tai užkursiu vieną iš tų generatorių. Jis kažkur čia buvo, va. 20, gerai, hebra čia visgi reikės ilgai gana kurti. Ir mums reikia palaukit crates, mums reikia šitas dėžės atdaryti fuel can. Gerai, radau dar vieną, įdomu, aš galiu kelias vienu metu nešt. Closet. Hidden. Aš ką tik pasislėpiau spintoj, oh my gosh. Ką tik gavau pleistrą. Girdžiu kažką vaikštant. Gerai. Gerai, radau šviesos ir fuel can. Gerai, fuel can paimti visgi negaliu. Antro, kas yra sad. Bet dabar mums reikia palaukti surast tą generatorių ir vėl jų bandyti pakurt. Ir dar vieną generatorių radom. Tai yra fuel can generatorių. Žinokit, aš nieko nematau beveik per tą mapą. Gerai, kažkur čia. Apce. Gerai, dabar turim dar du. Žinau, kur dar du yra. Gerai, vienas čia. Kursim šitą. Ir dar vienas yra. Žinokit, per čia nematau visiškai žemėlapio, kas irgi yra labai negerai. Jis užkurtas jau, what the hell. Gerai, vienas generatorius veikia jau. Barom spėjau dabar prie to kažkam raudonam pastate. O, fuel can. Gerai, turim čia daug jų. Gerai, kažkur vienas yra šitam name. Apce. Hebra, gerai, žinokit, gerai, matau, mes jau kuriam dujos. Visgi, žinokit, aš čia lošiu ne vienas, kas yra gerai. O, fuel can mano apkridau. Ir, žinokit, keista, kad dar nemačiau to čivelio. To blogo čivelio, kuris mus turėtų čia vytis. Ir palauk dabar, kur aš esu? Mes esam pačiom, reikia dabar perėti į kitą pusę iš viso. Esmės, kad mišai kažkas turėtų vytis, bet aš nežinau, kuris tas švelis yra. Galim pasinaudoti flashlight'o. Bandages. Čia turim jau veikiantį generatorių. Spintą, kurį jau buvom pasislėpę. Ir mes net nerandam skrinių. Wow! Gerai, ką tik atsirakino, palaukit, jie ką tik atsirakino vartai. Ir opening, ai, už 2 sekundžių sudarys vartai. Va, Hebra the Killer. Survivor, mes ką tik laimėjom, man atrodo, Hebra, kad killeris buvo AFK kažkodėl tai. Man toks jausmas buvo. Ir tik, kad žinokit, mus kažkas turėtų vyti čia. Man atrodo, kad mūsų tą raundą kažkodėl niekas nesivijo ir kažkodėl man nieko nerodo rankose. Gerai, ką tik gavom kanistrą vieną. Opa, pa, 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 pa. Arba man reikia čia būti sustojus, kad noriu pasigydyti. Gerai, radau dar vieną kanistrą. Aš girdžiu jį. Bet žinokit, hebra, aš nelabai suprantu, kur aš jį girdžiu. Op, jis kažkur arti manęs, jis kažkur arti manęs. Fuel can, gerai, žinokit, mes hebra turim daug fuel cans čia. Bet nesu tikras, kur aš einu. Šitų aš tu žemėlapį beveik čia nieko nematau per tą, nes ten tekstas realiai uždengė. Gerai, turim čia vieną. Vieną įdėjau. Gerai, bet šį kartą mus... Palaukime, reikia pasigydyti. Healing. Oh, čia labai įdomiai. Gydosi. Palauk, mergai ten tą fuel canisterą paimt, klausimas kaip. Survivor down. Gerai, kažkas, kad žinokit, buvo nukritęs. Man reikia dar... Ai, tas žalias. Man atrodo, reikia man Hebra nuėti iki žalio. Reikia jį pakelt. Tą žalią čivelį. Lyg ir. Girdžiu aš tą čivelį vaikštant. Gerai, jisai nukraujavo. Aš Hebra nespėjau prie jo prieit. Nukraujavo čivelis. Kas yra sad, o kur mums dabar... Matau golemą, matau golemą. Gerai, golemas mane irgi mato. Čia yra negerai. Šį kartą killeris iš tiesų killina. Ir ką tik vieną jisai numetė. Kas irgi yra negerai. Gerai, reikia dabar padėti tam čiveliui žaliam. Help. Ir klausimas, kaip jam padėti reikės dabar. Reikia... Apa, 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 aš jam ką tik padėjau. Ir mane patį užpuolė. Tas golemas. Gerai, bet aš kažkaip mačiau viską labai ilgai. Man atrodo, kad kažkaip buvau pabuginęs truktuką. Nežinau kaip, bet mačiau viską labai ilgai. Ir turim dar porą kanistrų. Ir turim generatorių čia. Čia golemo nėra. Gerai, žinokit, mes lygiai dar generatorius pilnai nei vieno neužkaliam. Bet mes lygiai esam tik penki. Man labai reikia
iš tiesų tų vaistų. Labai reikia. Ir aš parkūrinu tamsoj, skaitykit. Survivor down. No. Matau golemą. Ui. Hebra, čia bus sunku, čia bus sunku. Kai nebuvo golemo, kažkaip buvo žymiai lengviau. Tiesų labai reikia vaistų, va. Aš girdžiu jį vaikštant. Gerai, jau dar vienas sukrito. Oh my god, Hebra, čia yra negerai. Gerai, čia veikiantį generatorių turim, tai visgi vienas generatorius jau yra tikrai veikiantis. Laukite, kur aš dabar esu, man reikia perėti iš viso į tą pusę. Ir mes tik tai keli čia esam, ir čivelis šitas tiesiog stojo vietoj. Kažkodėl tai. Mačiau golemą? Mačiau golemą, kitai pusėj. Ir ką tik įmetėm dar vieną. Šiaip aš net nežinau, ar mus gali rasti iš tiesų tas golemas. Ta prasme spintoj, pavyzdžiui. Ir pavyzdžiui, jis mūsų mato šiuo metu, tarkim, tamsoj per žemėlapį. Aš ne, būtų dar faina mum palošti ir kaip už golemą. Reikia generatoriaus, generatorių ralom. Galbūt reikėtų, žinokit, labiau man kišti viską į tuos generatorius, kurie jau labiau pilni, kadangi aš kišu realiai visokiausias random generatorius. Op, radom šviesos. Gerai, ir dar žinau, kur dar yra vienas kanistras. Ir ką tik užkūriu generatorių vieną. fancy. Ir reikia dar tris generatorius užkurt, kad atsirakint kitą. Palaukit, kur jis yra. Kuris nukritęs? Matau nukritosi vieną čivelį. Killeris matoma. Gerai, Hebra, aš nežinau kaip, aš tam čivelį negaliu padėti, nes mane mato killeris. Čia biškai negerai. Oh damn. Oh damn. Ta isla smailė iš tiesų nukraujavo ką tik tai. Sad. Tiesų aš girdžiu tą čivelį. Kažkas čia mirksi. Huh. Gerai, radau Hebra dar vieną kanistrą. Ir man atrodo, užkursiu dar vieną generatorių. Ir ką tik užkūriu dar vieną generatorių, reikia dar dviejų. Ir jis kažkur prie manęs, jis kažkur prie manęs. Nope. Jis kažkaip, tai žinokit, mane atrado labai greitai, aš nežinau kaip. Bet jis mane labai greitai atrado. Ir dabar jis mane vesi. Ir aš kažkodėl viską matau. Ne, jis mane tempia atgal. Jis mane kažkodėl tempia atgal. Žinokit, Hebra, nežinau kodėl ir kaip. Bet jis taip sugeba padaryt kažkodėl tai. Gerai, aš mačiau, kad jis mane bandė apsukt. Jam tai nelabai paėjo, bet jis mane už... Aaaa! Hebra, nu taip arti buvau. Kur tas švelis paskutinis? Kodėl jis toks retardas? Kodėl aš vienintelis generatorius kuriu? O Hebra, aš šį kartą esu killeris. Ir šį kartą aš būsiu tas Iron Golems. Yra labai, labai įdomiai. Tai žinokit, žiūrėsim, kaip mums čia seksis. Ir ką aš čia galiu padaryt? Rusty Axe, Fishing Hook, Map. Ir aš turiu žemėlą, apie šių, aišku, nematau tų žmonių, bet... Rusty Axe ir Fishing Hook. Matau generatorių, kuris yra bandomas pajungti, yra tas. Aha! Kodėl aš toks lėtas pasidariau? What the hell? Gerai, Hebra, aš jau pasidariau ką tik labai staigiai lėtas. Nors prieš tai buvau žymiai greitesnis. Bet žinokit, killerių būtų irgi pusė velnį iš tiesų. Su Fishing Hook nepanaudotų yra kažkaip žymiai geriau. Kodėl mano eksas sulūžo? Ar aš tik tai galiu trenkti maždaug vieną kartą? Pirm, čia generatorių. Ir aš dabar tą oranžinį čivelį. Op, žiūrėkit, nužudžiau vieną čivelį. Kodėl nužudžiau, bet aš čia palauksiu. Palauksiu, kol jis numirs. Aš neleisiu čia. Aš aišku nenoriu, kad jie kažkas revivintų. Dėl aš Hebra negaliu mest to daikto. Bet aš vieną nužudžiau, man atrodo. Op, nužudžiau dar vieną. Tikriau, parguldžiau. Realiai neįsivaizduoju, ar tarp smečiai kažkas ateis. Aš nukai visai geras killeris, matau ten čivelių. Ateini prikelt, ateinat prikelt. Gerai, į tas čivelius numirė, kas yra įdomu. Gerai, nepataikiau meškerės iš tiesų. Nagi. Gerai, žinokit, jau supratau, daugmaž kaip šitą meškerę reikia žaisti. Jie iš tų kanistrų... jie darosi kanistras. Okei, fancy. Ir ten neklystu, šitai yra mažiau gyvybių negu... negu tai kitai. Ir jinai dingo, jinai spintoj. Gerai, aš ką tik nužudžiau. Aš palauksiu, tarp ne. Aš palauksiu, aš nesu toks stupid. Op, nužudžiau du jau. Man atrodo, kažką buvo prikėlę, kadangi man atrodo, Hebra, aš jau buvo likę prieš tai mažiau. Buvo likę jau keturi prieš tai. Gali būt, kai vieną iš jų prikėlė.
Tai kažkas jau nukraujavo, va šitą nukraujavo iki mirties. O šitą vis dar kraujuoja. Man atrodo, nukraujavo, jop, jį nukraujavo, gerai. Pensi, pensi. Dabar ieškom toliau žmonių, bet kileriui būtų net gerai įdomiau kažkodėl tai. Ir ten matau apipilni, gali būti ten žmonių, kad yra. Yra bandages. Matau žmogų, gerai. Labai jų likai yra 3, ne. Ai, čia su manim rodo, dėl to čia būtų, aš net nepastebėjau, kad ten mane rodo. Tai visgi likai žmonės 2, čia tik, kad ir mane rodo, vat, faktas yra. Aš jį mačiau, atrodo iš čia buvo. Right click, op čia. Aha. Ką dabar tu padarysi? Jis bėga nuo manęs patruputį. Kažkaip lagindamas. Ir gerai, jis ką tik numirė. Liko dar vienas. Klausimas kur. Ir jam reikia 4 generatorių iš tiesų, tai... Žinokit, nemanau, kad tas žmogus iš tiesų 4 generatorius sugebės vienas užkurt. Ir neklystas, Hebra, aš jau laimėjau beveik šitą. Aš skaičiu visai neblogas killeris. Gerai, jisai numirė. Ir liko dar... Čia liko pana. Liko pana ir aš žinokit nežinau, ar jinai... Generatorius pildo ar ne. Tačiau jeigu ne generatorių išpildys, trenks žaibas. Ir aš pastebėsiu. Arba ne kokiai spintoje slepiasi. Tokia atveju, Hebartai, tarsmenu net nežinau. Op, matau aš tave, bobelą. Labas. Kur bėgi? Nepabėgi, ne? Tai reikia bėgti nešokinėjant. Kur bėgsi? Kur bėgsi, bobelą? Į spintoje lipsi? Ką spintoje? Neleisiu aš to spintoje būti. A! Hebra, killer won the game. Aš laimėjau žaidimą. Ir aš žinkai, mes iškart lošėm šitą Survive the Night minigame. Tai buvo visai įdomas, nežinau, jei norit IP šito servo yra aprašymis, yra haivas, yra tik legalam, net neklauskit. Ir jo, žinkai, jeigu žiūrėjot, nu, bet visi ir visą gerą.